Labas! Peržiūrėję šį video suprasite, kaip darboholizmas, pasiaukojimas, noras padėti kitiems žmonėms gali būti jūsų užsidėta psichologinė karūna. Būk pirmas, būk laimėtojas, paaiškinsime, kaip laisvę pralaimėti, pasitraukti iš kovos iškeltą galvą, gali padėti nusimesti psichologinės gynybos pančius ir išlaisvinti vidinę energiją. Sužinosite, kaip galima padėti narcistiškam žmogui. Atskleisime 3 sąlygas ir metodikas, kurios padės ištrūkti iš narcisizmo gniaužtų ir tapti laisvu žmogumi. Kaip tapti draugu pačiam sau? Sužinosite, ar jums arba jūsų artimiesiems yra būdinga narcistinė karūna ir kuo ji skiriasi nuo sveiko narcisizmo, sveikos meilės sau. Na ir galiausiai atpažinsite, kokie auklėjimo metodai formuoja vaikė sveiką savigarbą, sveiką meilę sau, nepriklausomai nuo jo pasiekimų, išvaizdos arba brangių žaislų. Na o dabar keliaujame žiūrėti video, bet prieš tai nepamirštame paspausti mygtuką patinka. Tai padėsite mūsų YouTube algoritmui. Ir perduodu žodį lektoriui, psichoterapeutui Olegui Lapinui. Antroji karūna, labai dažnai pasitaikanti, yra priešinga, gelbėtojas karūna. Jums atrodo, kad jūs supa žmonės, už jūs silpnesni. Ir pasireiškia tai ne tom, kad jūs vaikštot su mintim, kokia aš stipri, kokia aš... Ne, galbūt jums atrodo visiškai natūralu, kad iš gerosios širdies, tiesiog atvira širdim, jūs einate pas vargšus, jūsų natūralus žodis yra padėti. Ir pirmas klausimas, kurį jūs užduosite, vat, pavyzdžiui, šitoj paskaitoj, prasidės žodžiais, kaip man padėti. Vat kaip man padėti vaikui, kuris, kaip man padėti draugi, kuri ištikėjo už narcizmą, kaip man padėti pačiam. Pradėkime nuo to, kas jums sakė, kad jūs įgaliota kam nors padėti iš viso. Šita idėja išeina iš to, kad jūs kažkokiais savo bruožais esate stipresnė už kitus, o aplinkiniai silpnesni. Gelbėtojo karūna verčia jį, vat būtent taip ir matyti pasaulį. Realybė dažnai yra priešinga. Žmogus, kuris galvoja, kad jis yra už kitus stipresnis, žmogus, kuris galvoja, kad jo šventa pareiga nuolat gelbėti, iš tikrųjų labai, labai priklauso nuo tų, kurios gelbėja. Iš tikrųjų, jis net negali priimti tos idėjos, kad auka gali atstumti jo pagalbą. Nes jam tai reiškia katastrofą. Ir vat jums šita karūna pasirodys ne tada, kai jūs, vat, a, supratau, taip tikrai aš labai... Ne. Bet tada, kada jūs staiga pajuntate kažkokią keistą tuštumą savaitgaliais, kai atrodo reikėtų ilsėtis, o jūs pratot gelbėti, pavyzdžiui, darbovietę ar, ne, ar verslą. Arba kada ta žmogus, kuriam reikėjo jūsų pagalbos, staiga pasako, kad ačiū, tu man padėjai, ir jūs jaučiate kažkokį nusivylimą. Jums atrodo, kad ne, jam tik atrodo, kad jam jau viskas praėjo. Aš žinau, kad jam dar reikia pagalbos. Ir prisiminkite, kad karas Ukrainoje vyksta su šūkiu, mes padedam saviškiams. Taip, jie iš tikrųjų nuoširdžiai tiki, kad jie padeda kažkam. Nes narcistinė karūna neleidžia suprasti, kad tau jų reikia iš tikrųjų. Ir tu bijai jų netekti, todėl tu ir eini tenai, įsikipti į juos. Čia tu esi elgeta, kuriam reikia to, kurį tu laikai savo auką. Ir kada jūs šitą suprantate, jūsų mantra tada galėtų būti, aš esu tiek pat stiprus ir tiek pat silpnas, kaip ir dauguma mane supančių žmonių. Jeigu aš nedirbu socialinių darbuotojų, greitosios pagalbos gydytojų ir neįprastų situacijų gaisrininkų, mane supa tokie patys žmonės. Ir šitiems žmonėms reikalinga pagarba daugiau, negu kad mano pagalba. Jeigu jiem reikės, jie paprašys, bet jeigu jie neprašo, kodėl aš turėčiau iš viso naudoti tą žodį, kaip padėti. Kas man davė šitą misiją?
Karūna davė jums šitą misiją. Karūna, kuri uždėta ant tos vietos, kada kažkada vaikystė, jūs supratote, kad šiaip jūs esate nelabai įdomus. Nebent atliekate labai svarbią funkciją savo šeimoje. Saugojat tėvus nuo skirybų. Saugojat vieną iš tėvų nuo kito. Saugojat kokį nors šeimos vaizdą, imidžą. Todėl dabar jums saugoti, gelbėti ir padėti tapo antruoju aš, idealizuotu aš. Ir kada jūs nusimetat šitą pagalbininko karūną ar gelbėtojo karūną, jūs taiga pajuntate didžiulį palengvėjimą. Jūs suprantate, kad pasaulis egzistavo gerokai prieš jūs, kad jūs egzistuojate tarp tokių pat žmonių ir jie ir pasaulis dalimis egzistuos ir po jūsų. Kaip atpažinti narcistinės asmenybės? Kaip atrasti ribą tarp sveiko narcisizmo ir manipuliacijos? Jeigu jaučiate, kad jumis yra dažnai manipuliuojama, jeigu įstrigote aukos pozicijoje ir norite pažinti narcistinės asmenybės iš esmės, kviečiu jūs prisijungti į išsamų Olego Lapino kursą Narcisistiška asmenybė. Šiame mokymo kurse suprasite, kaip atrodo sveikas narcisizmas, sveika meilė sau ir kaip atrodo nesveikas narcisizmas, kaip atpažinti manipuliacijas santykiuose ir iš jų išeiti. Na ir galiausiai psichoterapeutas atskleis, kaip išsivaduoti iš aukos vaidmens ir sukurti adekvačią savivertę. Spauskite nuorodą po šito video ir prisijunkite prie kurso net su 80% nuolaida. Pasiūlymas galios tik ateinančias 72 valandas. Ir trečia karūna, jinai dažniau būdinga vyrams, bet pasitaiko ir moterims, yra nugalėtojo karūna. Aš negaliu pasiduoti. Kad ir kas be atsitiktų, kad ir kiek ten prie Bachmuto žūtų šauktinių, aš siūsiu juos ir siūsiu. Kadangi aš pasakiau, bus taip, kaip aš pasakiau. Tegul visas pasaulis bus prieš mane, aš ne iš tų, kur pasiduoda. Aš vis tiek, jeigu tai moteris, jinai gali taip elgtis, pavyzdžiui, kovodama su savo buvusiu sutuoktiniu dėl namo pasiskirstimo. Kovodama iki galo dėl to, kaip jis neturėtų lankyti vaikų. Jeigu tai meiliai, šitas žmogus tiesiog dar nesuprato, kad jis mane myli. Aš jo taip paprastai nepaliksiu. Nugalėtoja arba, taip sakant, karūna. Išeina iš įsitikinimo, jeigu tu įdėjai labai daug energijos į kažką, nepasiduok. Va čia yra psichologinis fenomenas. Kiek pastangų jums kainavo kažkas, tiek jūs tą kažką vertinat. Jeigu jūs labai daug dėjote į kažkokį santykį, jums labai sudėtinga neturėti karūnos ir pasakyti, nu, neišeina. Kaip neišeina? Aš visą gyvenimą tik to išsiekiau, aš visą savo gyvenimą stačiau ant pergalės. Ir dabar va taip pasiduoti, nusisukti ir nueiti? Ne. Ir karūna šitoj vietoj nusiima tada, kai jūs pasakote savo, aš esu laisvas žmogus, tame tarpe aš laisvas pralaimėti, aš laisvas nebūti visur nugalėtoju. Aš visada galiu pasitraukti iš kovos ir pasakyti, jinai ne man. Gyvenimas parodė, kad nu, aš negaliu laimėti prie Bachmuto. Aš pasitraukiu. Gyvenimas parodė, aš negaliu laimėti šito vyro. Aš pasitraukiu. Gyvenimas parodė, nepaisant mano sveiko gyvenimo būdo, aš negaliu tapti nemirtingu. Aš pasiduodu. Mokėjimas pasiduoti išlaisvina labai daug energijos. Ir jeigu žmogus nusiima vieną, kitą, trečią karūną, nereiškia, kad jinai neatauga vėl. Čiagi psichologinė gynyba. O psichologinė gynyba įsijungia automatiškai. Mums reikia padaryti šiek tiek daugiau. Mums reikia savo pasaulėžiūrą privesti prie dviejų dalykų. Pirmas ir labai svarbus dalykas – nuo manęs priklauso tik tai, kas priklauso nuo manęs.
Kiekvienoje situacijoje, kada karūna nusimeta, kad jinai netauktų vėl, reikalingas labai paprastas klausimas, ką realiai aš galiu su to padaryti. Ir žiūrėti į tai kaip į darbinę užduotį, o ne kaip savo gyvenimo misiją. Jeigu gyvenimas jums pasako, kad taip, žiūrėk, tu iš tikrųjų gali padaryti tą ir tą, atsiranda tai, ką mes vadiname savęs vertinimas. Savęs vertinimas tai nėra meilė savo. Savęs vertinimas tai žinojimas savo vietos tarp kitų žmonių. Savęs vertinimas panašus į tai, kad nu, kelintas jūs buvote fiziniam lavinime, kad visai išsirikiuodavo į eilutę. Savęs vertinimas visada labai tikslus, todėl kad vertinimas yra mainų pagrindas. Kiek, pavyzdžiui, vertas sviesto pakelis? Kiek vertas auksinis žiedas? Tai nėra, kad sviesto pakelis labiau savo myli, o auksinis žiedas mažiau arba atvirkščiai. Tai yra mainomoji vertė. Tai yra tai, kiek realiai tu gali išmainyti savo galimybę, savo jėgas už vašytą vietą tarp žmonių. Savęs vertinimas labai sveika savybė. Ir savęs vertinimas atliekamas karts nuo karto, jis nieko bendro neturi su karūna, nes jis turi reikalus su to, ką tu realiai gali padaryti ir į kokią vietą tu realiai gali pretenduoti. Jisai gali pasikeisti kitomis aplinkybėmis, kitoj žmonių grupiai. Jisai negali būti visam gyvenimui vienas savęs vertinimas. Tai būtų absurdas kažko. Ką daro žmogus su karūna? Jisai labai dažnai pasitraukia nuo tų, kurie už jį geresni, tam tikrų bruožų. Jisai išeina iš varžybų, bet išeina ne todėl, kad pripažįsta, nu va čia man nesiseka, gal kitur pasiseks, o kad nematytų, kad nepastebėtų tų, kuriems geriau sekasi, nes tai per daug skaudu. Ir eiti pas tuos, kuriem gerokai, gerokai prasčiau sekasi. Draugauti su tais, kurie bjauresni už mane, būti su tais, kurie vargšai ir ten atlikti pavyzdžių gelbėtojo funkciją, būti geradėjų. Vietoj to klausimas, kur yra mano, ką aš galiu iš tikrųjų padaryti, gražinamus į realybę ir čia ateina laikas paklausti, o kas tada meilė sau? Žinoma, jeigu jūs mylit ką nors, jūs turbūt mylite su tokiu susižavėjimu. Bet ar reiškia, kad jūs turit kiekvieną rytą žiūrėti į save į veidrodį ir galvoti, koks aš gražus, koks aš dieviškai gražus, a? Nosis, akis. Ne, aš tiesiog be proto nuo savęs. Palaukit, ne tik tai nosis ir akis, dar vat, matote, tokie vat, čia vat, tokie įdubimai, kaip kokie jie gražiai pabrėžė mano, ne, aš tiesiog negaliu. Ne, tai nebūtų meilė sau, tai būtų kažkokia šizofrenija turbūt. Meilė sau, tai yra toksai savo neįkainuojamas vertės jausmas viduje, kuris niekaip nesusijęs nei su to, kaip atrodo jūsų veidas, niekaip neatrodo susijęs su to, kiek jūs kažko turite, o tiesiog pagal nutylėjimą buvimas savo pačiam geriausių draugų. Žmonės su adekvačiu šito savo savigarbos jausmu nebūtinai turi aukštą savęs vertinimą, tai jie paprastai neįdomų vertinimai iš viso, tiek, kiek tai to nereikalauja situacija. Kol jų nepaklausė, nu kiek tu ten pakeli kilogramų, jiem neįdomų savęs vertinimas, bet nepaisant to, jie yra su meilė sau, tai reiškia su aukšta savigarba.
Jie gali pasakyti, nu, aš negaliu pakelti 25 kg, aš galiu pakelti 15. Bet ir vienu, ir kitu atveju aš esu savo draugas. Ir man visiškai nesvarbu, kaip jūs į mane žiūrite, kaip jūs mane vertinat šitoje vietoje. Jūs mane įvertinat, kaip netinkamai stoti į, pavyzdžiui, teatro akademiją. Nu, turbūt mano duomenys nėra tokie, kad aš būčiau labai geras aktorius. Aš turbūt vidutinis aktorius. Bet nepaisant to, aš save gerbiu. Ir va tas save gerbiu iš viso neturi jokio mato. Kaip galima pamatuoti tai, kas tau brangu? Kaip galima draugo pamatuoti? Ar mes matuojame mūsų geriausią draugą priklausomai nuo jo veido formos, ar nuo to, kokie jis automobilį vairuoja? Mums nesvarbu, kaip jis atrodo, mums nesvarbu, ar jis storas, ar plonas. Taip, mes galime įvertinti jo galimybės prabėgti ten 10 kilometrų. Bet tik tada, kai to reikės. Ir jis nenustoja kelti mums draugiškų jausmų, dėl to, kad jis uždirba ne tiek, kiek mes. Taip ir aš sau, jeigu savęs vertinimas gali keistis, tai savigarba arba meilė sau, jinai nesikeičia. Ir savigarba viduje neprieštarauja savo ribų suvokimui. Pas žmogų nešiojantį karūną, vat narcistišką šitą situaciją, tai labai susiję. Todėl, kad narcistiška asmenybė vat tos tikros savigarbos iš vis neturi. Jinai žino tik tai vieną. Vat yra mano fasadas, kurį jūs matote. Ir priklausomai nuo to, kaip jūs tą fasadą matote, priklauso ir mano jausmas, kuriam laikui aš galiu pasirodyti prieš jūs ir pamatyti jūsų akise susižavėjimą. Ir vat tam kartui man viduje pakils toks malonus jausmas. Taip, aš pravažiuosiu su Lamborghini Gedimino prospektu ir vat per tas 20 minučių, tiek nevažiuos, nu, tegul, aš pajusiu šiokį tokį pasitenkinimą iš jūsų. Taip, mano vaikas laimės jaunųjų talentų laureatį. Ir va tą vakarą aš jausiu tą malonų pakilimą. Bet tai nieko bendro neturi su sveika savigarba. Sveika savigarba tai yra aš esu sau draugas. Nesvarbu, su kokia mašina, ar su kokiu dviračiu, ar su kokiu mėgstiniu aš praėjau Gediminų prospektu. Aš vis tiek esu sau draugas. Tas dalykas nepamatuojamas. Čia negalioja skaičiai. Labai geras klausimas žmonėm, kurie dar maišo tos dalykus. Jeigu jūs turit mylimą šuniuką, ar jūsų meilė pasidarys 3 kart didesnė, kai jis laimės 3 medalius? O jeigu jūs nelaimės nei vieno, ar jūsų meilė šuniukui iš karto dings? Štai taip yra ir su ta sveika meilė savo. Kaip jinai ugdoma? Pirmiausiai, jinai atsiranda tada, kada tėvai suranda savo įtakos ribas. Ir surasdami savo įtakos ribas, vadovavosi klausimu, ką aš galiu padaryti su vaiku, o ko aš negaliu padaryti su vaiku. Jeigu yra labai aiškus vat, tas supratimas, ko aš negaliu padaryti su vaiku ir ką aš galiu padaryti su vaiku, karūna išnyksta savaime, todėl, kad išnyksta vertinimai. Todėl, kad vietoj vertinimų atsiranda supratimas. Todėl, kad atsiranda supratimas, atsiranda didesnės galimybės, kad tas vaikas bus gerbiamas ir išmoks gerbti save patį, nepriklausomai nuo savo pasiekimų, nepriklausomai nuo to, kelintas jis per fizinį stovėliai, nepriklausomai nuo to, kokį jis baigė universitetą ir nepriklausomai nuo to, kokio ploto yra jo gyvenamoje erdvėje. Jeigu jūs vis dar auginate vaiką ir norite, kad jūsų vaikas turėtų savigarbą, jums reikia užsiimti savo savigarbą. O užsiimti savo savigarbą, tai nereiškia praeiti savigarbos ar savęs vertinimo auginimo kursus. Užsiimti savo savigarbą, tai reiškia išmokti klausti savęs,
ką aš konkrečiai šitomis aplinkybėmis galiu padaryti. Kas yra mano rankose? Ryšim su šituo klausimu atsiranda antras svarbus sveikos meilės dalykas, tai yra ribos. Ribos tai reiškia ne tai, kad aš ginsiu vat savo nuo tavęs ir tu čia narcizė manęs niekada. Ne. Ribos tai reiškia, kad aš jūs saugosiu nuo savęs. Jūs saugosiu nuo savo karūnų, jeigu aš vis dar jų nepastebiu. Aš atsiprašysiu, jeigu paaiškės, kad aš laikiau jūs kvailesniais, silpnesniais, kišau jums savo pagalbą. Ir jeigu aš iš vis jūsų nepastebėdavau, nes nuoširdžiai galvojau, kad nu aš ir patinku jums, aš tiesiog padarysiu išvadas. Ir aš tą karčią piliulę, kaip tam matricos filme, rinkdamasis tarp raudonos tabletės ir mėlynos tabletės, aš pasirinksiu tą tabletę, kuri gražina mane į realybę. Kad ir kokia ta realybė būtų nemaloniai ir neglostytų manose išpūstus, ar ne, karūnos. Vat tokiamis aplinkybėmis, kada tėvai tampa žmonėmis žinančiais savo sugebėjimą ir dėl to jaučia savo ribų, palaiko vaikuose sveiką savigarbą. O kas dėl vertinimų? Vertinimai ateina momentiškai. Vertinimai reikalingi pragmatiniais sumetimais. Vertinimai reikalingi mainams. Į ką aš galiu išmainyti savo figūrą, savo raumenis, savo protą, savo empatiją, savo bendravimą sugebėjimą, savo balsą. Ką aš gausiu už tai? O ką reiškia gausiu? Kiek aš galiu pretenduoti būti populiarus ir tarp kokių žmonių? Kiek man mokės už mano kompetenciją? Ir galų gale, su kokiu žmogum tikėtina man bus gera. Ir apie tai negalvojama, tai įvyksta automatiškai, tai įvyksta savaime. Todėl, kad žmogus su sveika savigarba linkęs pasirinkti partnerius su sveika savigarba. Todėl šitie žmonės vargu ar skaito knygas, kaip ištrūkti iš narcizo spastų, arba kaip išeiti iš toksiškų sa. Pradžia ne šitos knygos. Pradžia yra, ką aš galiu padaryti ir ko padaryti negaliu. Kur baigėsi mano įtakos ribos ir jos baigėsi ten, kur prasideda kito žmogaus vidinis pasaulis ir kur prasideda pasaulis apskritai. Kiek aš galiu paveikti tą pasaulį aplinkui save, gyvenimas parodys. Štai va šitaip, jeigu jūs einate šituo keliu, tada tikėtina, kad jums nereikės klausytis panašių paskaitų, skaityti labai daug knygų ir kankinti save, kaip apsisaugoti nuo narcizo manipulę. Ką jūs darote šalia šito žmogaus? Žmogus su sveika savigarba atsidūręs šalia to, kuris yra narcizas, surinka savo daiktus ir išeina. Ir dar gūžteli pečiais, jam įdomu yra, kad va tokių žmonių būna. Bet žmogus, kuris kankinasi ir kuris gyvena su šita figūra, tikėtina, kad jis yra su karūna pats. Aš tikiuosi, kad video jums buvo naudingas. Jeigu norite matyti daugiau panašių paskaitų, spauskite mygtuką prenumeruoti. O jeigu domitės psichologija, kviečiu jūs užsukti į mūsų puslapį www.psichologijoscentras.com, kur rasite pačius populiariausius psichologijos ir saviugdos kursus. Jeigu domitės žmonių tarpusavio santykiais, charakterio tipologija, manau, jūs tikrai sudomins vienas populiariausių mūsų kursų su lektore psichoterapeute Genovaite Petronine. Jos charakterių psichotipų kurse, kaip perprasti žmonių žaidimus, išsamei išnagrinėsite 9 charakterio psichotipus, kas leis perprasti net sudėtingiausio charakterio žmogų ir suprasti bendravimo su juo subtilybės. O taipogi puslapyje rasite Olego Lapino socionikos video kursą.
kuriame lektorius nagrinėja žmonių elgsenos ypatumus su visais 16 asmenybės tipų. Tikiu, kad šis kursas jums padės geriau pažinti save bei pažinti kitus žmones, prognozuoti jų elgesį ir suprasti, kaip tai galite išnaudoti savo gyvenimo sėkmei. Na, o jeigu esate smalsus, kviečiu jūs dar nepabėgti ir sukti į mano YouTube kanalą, kad rasite 10 panašių video edukacijų, santykių, psichologijos ir sveikatingumo temomis. Iki kitų kartų.